Labadiena, gerbimieji mokytojo TV žiūrovai. Pradedame tiesioginę transliaciją Jaunas žmogus savanoriškoje veikloje. Transliacijos tikslas yra pristatyti jaunimo reikalų departamento prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos parengtus pilietiškumo ugdymui skirtus pamokų planus dviejomis temomis. Tai visų pirma, pirmoji tema – Jaunas žmogus savanoriškoje veikloje ir antroji – savanorystė – tai. Jaunimo politikos 20-mečio proga kartu dar esame praėjusiais metais ir parengę pilietiškumo ugdymo pamokos planą jaunimo politika, kas tai. Jeigu dar nematėte, kviečiu susipažinti. Ir turbūt svarbu pabrėžti, kad vienas iš pilietiškumo ugdymo uždavinių yra siekti, kad mokiniai aktyviai ir atsakingai dalyvautų mokyklos, vietos bendruomenės ir svarbiausia visuomenės gyvenime. O praktinius tokio atsakingo pilietinio dalyvavimo gebėjimus mokiniai gali išsiugdyti tik patys aktyviai dalyvaudami tiek pilietinės, tiek politinės bendruomenės gyvenime. Sukurtais šiais pamokų planais siekiama mokiniams suteikti daugiau informacijos apie savanorystę, jos atlikimo galimybės bei teikiamą naudą. Ir kartu šiandien su mumis turime dvi žavias damas. Visų pirma, iš mano kairės pusės, iš jūsų turbūt dešinės pusės yra Neringa Korapkaitinė, Mykolo Riomerio universiteto socialinio darbo lektorė, darbo su savanoriais pagrindai autorė knygos ir taip pat jaunimo tarptautinio bendradarbiavimo agentūros alumni tinklo narė ir kartu ilgametė savanorė. Labas, Neringa. Labas, Adina, ir sveiki žiūrovai. Ir taip pat Dovilė Bikelytė, Lietuvos moksleivių sąjungos laikinai einanti prezidentės pareigas. Labas, Dovilė. Labą dieną. Gal ir pradėkime nuo mūsų žavių damų. Neringa, turi tikrai sukaupusi nemažą savanorystės patirtį, esi kartu į knygos darbo su savanoriais pagrindai autorė. Ir kaip tu manai, remiantis savo patirtimi, įžvalgomis, intuicija, kuo savanoriška veikla sudomina jaunus žmonės? Tai yra labai nelengvas klausimas, nes sudomina labai daug kuo ir eidama į čia ruošdamas įskaičiau tyrimus būtent apie motivaciją jaunų žmonių savanoriauti. Ir vienas iš tokių paskutinių tyrimų sako, kad jauni žmonės yra pereinamajam laikotarpyje. Ir jiems labai, labai reikalingas yra tapatumo jausmas. Mhm. Ir tapatumo nebe su tuo, kame jie augo, tai yra nebe su tėvais, nebe su mokykla, bet tapatumo su tuo plačiuoju pasauliu, kurį jie turės išeiti po mokyklos. Ir savanoriaudami jie atranda jį. Ir tai yra daugybė priežasčių, dėl ko savanoriaujant jie atranda. Dėl to, kad tai yra visos organizacijos skirtingos arba veiklos labai skirtingos, į kurias įsitraukia jauni žmonės. Jie gali daryti visiškai netapačius dalykus vienas kitam ir išsipildyti pilnai kaip asmenis. Kitas dalykas, kuris yra labai svarbu savanoriaujant jauniems žmonėm, kad jie gali klysti. Nes daugelyje vietų, mokykloje taip pat, ir aš pati turiu vaikų, auginu 4 vaikus, ir taip pat aš, būdama mama, reikalauju, kad jie vis dėlto dalykus padarytų iki galo, teisingai, atitiktų mūsų nustatytas normas, standartus, kad jie siektų jų ir stengtųsi. Savanorystėje gali jaunas žmogus išbandyti daugybę dalykų, kurių negali sau leisti tose aplinkose, kur mes vis dėlto vertinam jauną žmogų ir reikalaujam iš jo, kad jisai atitiktų tą standartą, kokį mes jiems sukūrėm. O savanoriaujantis gali padainuoti kartais ir nelabai pataikydamas į toną, arba suskaičiuoti ne visai teisingai, bus kažkoksai užnugaris, kuris padės atitaisyti klaidą, padės ją suvokti savanoriui ir jaunam žmogui taip pat. Ir tokiu pačiu būdu leis pasimokyti iš tos savo klaidos, nejaučiantis kaltam arba nejaučiantis prisidirbus, bet per pozityvėje pusę. Per tai, kad jisai vis dėlto padarė labai gerą dalyką, nežiūrint to, kad padarė klaidų. Ir turbūt trečias dalykas, kuris yra man svarbus pasakyti, kad aš pati savanoriavau, būdama 16 metų, tai reiškia, kai dar buvau mokykloje, ir tikrai ačiū mano mokytojams, Kauno 42 vidurinėje mokykloje, kurie tais laikais, gudžiais, kai dar tikrai nebuvo nepriklausoma Lietuva, ko mes šiandien galim džiaugtis, jie žiūrėjo su įtarimu, bet ir su smalsumu į mano savanorystę. Aš vežiau karštus pietus seniem žmonėm. Ir man buvo vienas iš pagrindinių dalykų dėl to, kad jaunam žmogui yra labai sunku atrasti vietą visuomenėje. Dėl to, kad viskas keičiasi, visuomenė labai greitai keičiasi. Tai, kaip mes augome, tai kaip auga šiandien pradinių klasių mokiniai, kai jie taps vyresniais, kai išeis iš mokyklos, bus visai kita visuomenė. Ir kaip ją įsijungti, kaip joje gauti pripažinimą, kaip joje atrasti savo vietą,
Nu, neužtenka vienos vietos tam, neužtenka vien tik tai mokyklos. Labai dažnai reikia daug ko, reikia organizacijų, o savanorystė kaip tik yra ta vieta, nu, kur gali jaunas žmogus pozityviai save formuodamas, pozityviai save pristatydamas ir dovanodamas savo laiką ateiti ir ieškoti savęs. Tai mano tokie būtų pagrindiniai trys dalykai, apie ką aš tur labiausiai noriu pasakyti. Galima būtų kalbėti dar daug daugiau, bet gal pradžiai tiek tada dar, kad neužgošiu čia. Gyvenimo mokykla. Dovilė, tai Lietuvos moksleivių sąjunga. Girdit, ką kalba mokiniai, ką kalba mokytojai, turbūt irgi. Ir iš tavo pusės mokinių turbūt lūpomis, kuogi savo narystę gali sudominti jauną žmogą, gal kaip tik? Gazdina. Gal yra ir tokių, kurios gazdina. Iš tikrųjų, tai tikriausiai reikėtų pradėti nuo to, kad savanorystės spektras yra pakankamai platus. Išties labai platus. Tai yra pradedant, nežinau, gyvūnų globos nameliais, organizacijom, renginiais ar festivaliais. Tai ir ten kiekviena savanorystė yra kitokia, unikali ir ten įgūdžius įgauti galima visiškai kitokius. Na ir priežastys, dėl ko pradeda žmogus savanoriauti, tai yra nu, mokinys, jaunas žmogus, tai būna išties labai labai įvairias. Pradedant nuo to, kad, nežinau, myli gyvūnus arba patinka žaisti su vaikais, dėl to prisijungia prie tam tikrų organizacijų, galbūt ieško, kaip galėtų tam tikrus įgūdžius tobulinti. Prisijungia prie organizacijų, nežinau, kurios rašo projektus arba stengiasi formuoti jaunimo politiką mieste. Galbūt tiesiog nori praleisti gerai laiką ir atrasti naujų draugų ir pažįstamų. Tai galbūt tada prisijungia prie festivalių ar šiaip renginių. Tai iš tikrųjų tos priežastys, kodėl pradeda savanoriauti, yra labai skirtingos. Ir ką minėjau jau, kad organizacijos arba savanorystė yra ta aikštelė, kur galima išbandyti, kaip ir save, galima klysti, tai dažniausiai iš tikrųjų pradedant savanoriauti, jaunas žmogus apie tai negalvoja. Na ir ten jau, kur ateina, nori atiduoti visą save, maksimumą, padaryti viską, ką tik tai įmanoma geriausia. Na ir iš tikrųjų jau tik tai po kelių metų ateina į galvą paskui tas suvokimas, kad realiai tai buvo čia, ar yra ta vieta, kur aš prisijungiau, kur savanorivau, tai ta, kaip galima sakyti, gyvenimo žaidimo aikštelė, kur aš galiu pačiupinėti iš tikrųjų visiškai viską, ką tik taip pats noriu ir na, taip pasiruošti tam tolimesniam keliui. Tai Dovilė, noriu pasakyti, kad jaunas žmogus pradėdamas savanoriauti nesupranta, ką daro. Tik tai po metų, po kelių, jam ateina tas supratimas, kad o, savanorystė vis dėlto yra gera gyvenimo mokykla. Būna ir taip. Tikrai, bet tai nėra iš blogosios pusės, kad einu ir nežinau, ką darau. Labai natūralu, kad tokiame amžiuje ieško savęs jaunas žmogus tas. Nežino, ko nori, nesupranta, ko nori, nežino savo galimybių. Tai ir ieško, jungiasi prie kažko, išbando save ir va tada atranda. Tada jau vėliau supranta, kad va čia aš ir supratau, kas aš iš tikrųjų esu, koks yra mano gyvenimo kelias. O kokie va tie pagrindiniai įgūdžiai, kurios jaunas žmogus gali įgyti savanoriaudamas tavo manimu? Oi, labai skirtingai, iš tikrųjų. Tai visų pirma, tai gal net ne įgūdis, bet tai yra nu, moralės pasitenkinimas, savęs realizavimas. Kaip ir minėjau, kad prisijungia prie organizacijų, prie savanorystės dėl labai labai skirtingų priežasčių, tai iš tikrųjų daugelis, tikrai nemažai moksleivių prisijungia prie organizacijų tam, kad įveiktų kalbėjimo baimę, scenos baimę. Na ir nori, nenori, iš tikrųjų šita baimė po tam tikro laikotarpio labai labai skirtingai žmonėms, bet jinai pranyksta. Galim kalbėti apie tokius įgūdžius, kurių iš tikrųjų net neturi suaugę žmonės, dalis suaugusių žmonių, tai kaip projektų rašymas, pozicijų, rezoliucijų formavimas, ta dokumentų kalba, strateginis mąstymas, nes taip jau yra, kad organizacijose reikalingas ten veiklų planai, strateginiai planai ir kiekvienas savanoris prie to prisideda. Na ir žinoma, tie tokie neapčiuopiami rezultatai, neapčiuopiami, nepamatuojami, tai yra naujos pažintys, galimybės naujos, pamatymas ir tas pasaulėžiūrės toksai praplėtimas, kur iš tikrųjų to tą sunkiai labai pamatuotum, bet tikriausiai niekas neleistų pameluoti moksleiviui, kad
didžioji dalis savanoriaujančių žmonių draugų būtent ir yra iš tos aplinkos, kurioje jie praleidžia tas dienas savanoriaujant. Mhm. Neringa, kokiu tu įgūdžiu savanoriaujant? Svarbiausia, top 3. Nu, aš čia turiu tas apie dvi kojas, viena ta, kad aš buvau savanori, kita ta, ką aš dabar skaitau ir tyrinėjau pati. Tai man būnant savanoriai, o labai daug iš tikrųjų nutiko, aš atradau savo profesinę sritį. Ir nekartą esu girdėjusi, kad jauniems žmonėms taip nutinka. Jie išeina savanoriauti, kažkaip pabandyti save, pasižiūrėti, kaip aš čia tinku su viena arba kita organizacija, socialiniai veikloj, arba kokio nors jaunimo politikos veikloj. Ir staiga suprantu, kad o, yra aspektas, kurį aš norėčiau daryti visą savo gyvenimą. Tai man taip nutiko, tau taip nutiko. Man taip nutiko. Sveikinu. Tai čia yra tikrai tendencingas dalykas ir tyrimai rodo, kad jaunas žmogus yra priverstas apsispręsti, ką jisai nori studijuoti ir ką jisai nori dirbti. Ir labai dažnai patekęs į akligatvį su visa gausybė pasiūlymų, su mokytojų ir tėvų rekomendacijomis, ar ne, ir ką tada iš tiesų man, kaip tokiam žmogui, kuris vis dėlto yra su savo vidiniu gyvenimu, pasirinkti. Tai vienas iš tokių esminių dalykų, kas nutinka savanorystėje, didelė dalis jaunų žmonių, ypatingai jeigu savanoriauja ilgiau, intensyviau, atranda savo profesinę sritį. Kaip tai nutinka, yra įvairiausi ieškojimai, atsakymai, bandymai daryti, bet greičiausiai dėl to, kad jisai turi visiškai laisvą asmeninę motivaciją savanoriauti, jo niekas neverčia. Jis atsiskleidžia pats kaip asmuo kitaip, negu kad privalomose erdvėse, kuriuose jisai privalo dalyvauti. Ir kitas dalykas, kas nusako, kad žmogus atranda save ir savo profesinę veiklą, dėl to, kad jis, kaip sakė Dovilė, gali labai daug išbandyti. Ar ne, žiūriu, čia neina, čia neina, čia neina, gal tada dar ten pabandysiu ir staiga, aha, čia yra mano veikla ir man jį taip tinka ir patinka ir kiti sako, kad aš puikiai ją įgyvendinu, ar ne. Tai čia viena kryptis, profesinis atradimas, kuris, aš manau, labai didelis uždavinys ir mokykla yra padėti tam jaunam žmogui atrasti savo profesinę sritį. Ir natūralu, kad mokykla, nu, tokį didelį tikslą savo užsidėjus ir ne, nu, negali viena pati jo įgyvendinti, nes jaunas žmogus yra labai įvairialypis ir turi eiti ne tik į mokyklą, ne, bet plačiai. Kiti dalykai, kurie yra svarbus, ieškant įgūdžių, ar ne, savanoriaujant. Man atrodo, labai svarbus ir šiandien labai vertinamas yra atsakomybės jausmas. Ir labai dažnai net... Nežinau, įvairios institucijos ir verslo įmonės ir viešosios įstaigos sako, duokit žmogų atsakingą, mes pasiruošim, ko reikia, kad jis padarytų. Čia turbūt šalia dar eina sąžiningumas. Taip. Punktualumas. Čia jau smulkinam. Oponavimas. Taip, bet čia jau yra įgūdžiai, kuriuos galima lengviau išmokti. Bet jeigu žmogus turi vidinę atsakomybės jausmą, jisai gali išmokti labai daug ko, ar ne? Ir labai vargina įvairius vadovus ar ne, žmonės, kurie gauna tas paslaugas, neatsakingumas, padarimas bet kaip, padarimas nelaiku, vėlavimas ir visi kiti dalykai. Ir savanorystė yra ta vieta, kur galima labai stipriai savanorystės atsakomybės ugdytis. Atsakomybės tos, kuri, nu, iš tikrųjų iki galo norisi pačiam su vidinė motyvacija atlikti darbą gerai ir iki galo. Ir tada tas darbas gali būti nuo pietų gaminimo, iki strategijos, ar ne, formulavimo, nuo kažkokio, ar ne, kūrybinio darbo, kur mes tenais išdažom, išpaišom ir išpuoselėjom kažkokią aplinką, iki labai gilaus mokslinio tyrimo, kurį norisi padaryti gerai, iki gal ir kokybiškai. Nenusileisti savo vidiniams kriterijams, kuriuos aš pats išsikeliu sau, ir tas jau prasideda labai stipriai savanorystėje. Greičiausiai ne tik savanorystėje, greičiausiai ir mokykloje mes pažįstam tokių jaunų žmonių, kurie turi tą vidinį stiprią atsakomybės jausmą. Gali būti ir šeimoje tas labai stipriai ugdoma. Bet savanorystėje daugiausiai jaunas žmogus pats savarankiškai apsisprendžia už tokį atsakomybės jausmą. Ir tada yra eilė, jeigu čia galima per visas kompetencijas matuoti, smulkinti ar ne nuo laiko planavimo iki ar ne pagarbos elementarios, iki išvalgumo, kur kokio vietoje aš esu reikalingas. Bet tokie, gal sakyčiau, esminiai dalykai yra atsakomybė ir, nu, tikrai tos savo vietos profesiniam ir ne tik gyvenime atradimas. Dovilė, ar gali savo narysę papildyti formalų švietimą? Gali. Žinoma, taip, tikrai gali. Tai neveltui ir prisijungia tie žmonės prie organizacijų. Neveltui sakom, kokius įgūdžius formuoja tas savanorystė ir organizacijos, nes iš tikrųjų
bet, na, savanoriška veikla sudeda tokį kaip ir papildomą paketą prie to formalaus ugdymo. Ir, na, labai natūralu, kad tiesiog mokykloje mokinys negali gauti visiškai visko, nes mokinių skaičius yra beprotiškai didelis. Suteikti dėmesį kiekvienam mokytojas tikriausiai pakankamai, na, kiekvienam mokiniui tai yra pakankamai sudėtinga. O kalbant apie savanorystę, tai tada žmogus dažniausiai tai yra iš pačio savęs kylanti motyvacija. Pats noriu ieškoti, pats žinau, ko noriu, arba jeigu nežinau, ko noriu, ieškau, bandau ir atrandu kažkas. Ir būtent per tuos ieškojimus pasipildo žinių bagažas, pasipildo kompetencijos, įgūdžiai visokie. Tai taip, savanorystė tikrai gali papildyti formalų švietimą, mano nuomonė. Ačiū už nuomonę. Neringa, iš tyrėjų pusės, kaip matot formalų švietimą šiai savanorystė? Dėl to, kad visų pirma, man labai svarbu pasakyti, kad neformalus švietimas gali egzistuoti tada, kai gerai ir puikiai veikia formalus švietimas. Tai jeigu jau mes galvojame apie neformalaus švietimo papildymą formalios švietimo struktūros, ne, tai reiškia, mes jau iš karto pasakome, kad formalus švietimas reiškia veikia puikiai pas mus. Ir tie mokytojai, kurie investuoja į tai, kad jauni žmonės eitų plačiau negu mokykla, eitų į neformaliojo švietimo sritis, eitų į savanorystę, reiškia, jie puikiai atlieka formaliojo švietimo darbą. Tai iš kur aš tai sakau, todėl kad man pačiai teko savanoriauti Gvatemaloje ir ten nėra gerai veikiantis formalus švietimas. Ir apie neformalų švietimą arba kažkokį kitą švietimą net galvos nėra. Ar ne, tai pirmas tas akcentas. Kitas akcentas, man atrodo, yra labai svarbus, kad mes gyvenam labai intensyvioj visuomenės skaitoje, aš tai jau sakiau. Ir gyvenant tokiam kisme, kur mes projektuojam, kokios bus profesijos po 7 metų ar ne populiariausios, mes net kartais jų pavadinimų iki galo negalim suformuluoti. Ar ne, pasilikti vien tik tai ties formaliuoju švietimu yra labai rizikinga. Dėl to, kad mes esame dabar formaliam švietime taip, kaip gyvenam šiandien. Ir mes matome visuomenę, ko visuomenė reikia iš formalų švietimo perspektyvos, taip kaip šiandien suprantame. Bet jauni žmonės, kurie baigs mokyklą po 2, 4, 6 metų, jie ateis į visuomenę, kuri bus po 2, 4, 6 metų. Ir mes nebegalime užtikrinti vien tik formaliuoju švietimu šitų žmonių pasirinkimo puikiai įsilieti į visuomenę. Mes nebepajėgus. Dėl to savanorystė, jinai kaip tik sudaro galimybes ateiti į tą judančią, besikeičiančią, ne iki galo aiškia visuomenės pusė, neapibrėžta, nesuplanuota, neišmatuota, kur pradeda jaunas žmogus gyvendamas, kaip tarkim Dovilė sakė, gyvenimo mokykla, ar ne, gyvendamas ir bandydamas ieškoti kiekvienais tais momentais atsakymų, pradeda ruoštis tam neapibrėžtumui, pradeda ruoštis tai kaitai ir tą kaitą jau patiria. Patiria ne tik tai įgyvendinamas užsakymą ir atlikdamas tam tikrą mokyklos ar ne kontekstą atliepiančius uždavinius, bet labai labai stipriai savo viduje išsiugdo tą tokį ar ne gebėjimą plaukti atviroj jūroj su plaustu, ko turbūt mes visi norime ir ko kartais ir pavydime tiem žmonėm, kuriem tai pasiseka. Aš perėsiu prie savanorystės pamokų pristatymo ir jungsiu pačią pirmąją pamoką. Turėtumėt savo ekranuose ją matyti. Taip, pilietiškumo ugdymo pamokos planas 9-10 klasėm. Pirmoji mūsų paruošta pamoka savanorystės tema ir šios pamokos tikslas yra, kad moksleiviai pasitikrintų savo turimą žinias apie savanorystę ir įgytų naujų žinių. Reikalingos priemonės, kaip matote, irgi yra išrašytos, tai yra klausimų testas, kuris yra vėlesniuose puslapiuose, rašikliai, projektorius ir siūlome pažiūrėti video filmukus apie savanorystę. Tai visų pirma, pamoka susideda iš trijų dalių. Pirmoji dalis yra mokinių parengimas darbui. Siūlome skirti 3 minutes, tai yra pristatyti pamokos temą,
eigą, taip pat užduoti klausimus moksleiviam savanorystės tema, ar yra kas nors savanoriavęs, ką mokiniai žino apie savanorystę, kaip jie vertina, pozityviai, negatyviai, kokių galbūt stereotipų turi ir panašiai. Ir tada siūlome pereiti prie testo atlikimo apie savanorystę, kurį siūlome atlikti moksleiviam suskirčius moksleivius į paras, išdalinti jiems testo lapus ir skirti 80 minučių, kurių metu jie atsakinėtų į teste esančius klausimus. Ir norime akcentuoti, kad testas yra skirtas mokiniam pasitikrinti jų turimą žinias apie savanorystę. Ir dabar perėsiu prie pačio testo, tai testas yra mūsų pamokos pirmame priede, vadinasi, ką žinau apie savanorystę, ir jame yra 9 klausimai. Klausimai yra visiškai paprasti, kuriuos atsakydami moksleiviai sustiprins savo žinias arba įgis pirmasis žinias apie savanorystę. Tai pavyzdžiui, pirmajame klausime reikia išbraukti, kuris teiginys yra netinkamas savanoriškai veiklai, savanorystė apibūdinti. Antrajame klausime, kas gali būti savanoriu, tai kad būtų tam tikras supratimas, kasgi gali jo būti, kiek laiko gali trukti savanorystė, kur galima savanoriauti, ar savanoriška veikla yra įvertinama. Taip pat, kaip manote, kas motyvuoja žmonės savanoriauti, tai atviras klausimas, kurio šiandien dalinosi Neringa ir Dovilė, tai kviečiame ir moksleivius pasidalinti. 7 klausimas, kaip galvojate, kokią naudą pačiam savanoriui duoda savanorystė. 8, kaip galvojate, kokią naudą savanorystė teikia visuomeniai, nes savanoriškos veiklos metu aš kuriu naudą visuomeniai, ne savo, o visuomeniai. Ir 9 klausimas, tai yra QR kodo pagalba, tai kiekvienas moksleivis gali pasisiųsti savo mobilųjį telefoną, jeigu jis yra išmanus, QR kodo programėlę, nuskenuoti ją ir nuskenavęs kodą išsiaiškins, kokie organizacijoje įstaigoje esančioje jos savivaldybėje gali atlikti kokybišką savanorišką veiklą ir šios įstaigos pavadinimą gali įrašyti čia. Taip pat yra paruošta ir atsakymų lentelė testo, kad mokytojas galėtų susipažinti, apie kiekvieną klausimą yra pateikti ganėtinai išsamūs atsakymai, tai nebūsite priversti patys ieškoti atsakymų, o jie visi yra surašyti čia, su tam tikrais pavyzdžiais, išskirstimais, ir kaip matote, į visus klausimus atsakymai yra pateikti. Na ir užpildžius testą, kviečiame pereiti prie kitos pamokos dalies, tai yra, kad mokytojas, naudodamas atsakymų lapu, kartu su mokiniais pasitikrina atsakymus, aptaria testo klausimus. Rekomenduojame, kad visų pirma patys mokiniai vardintų, kurie atsakymai yra teisingi jų nuomonė. Na ir tada diskusijos būdu turbūt prieiti prie teisingo atsakymo. Taip pat kviečiame kartu su mokiniais pažiūrėti ir kelis filmukus, kurie yra savanoriška tematika paruošti jums. Visų pirma, pirmasis filmukas yra turbūt gerai žinomos laidos Klausimėlis. Klausimėlis klausė praeivių, ką žinote apie savanorystę, tai tikrai verta pažiūrėti ne vien tik dėl žinių, bet ir dėl juokingų atsakymų, tai kartu su mokiniais pasijuokti. Antrasis filmukas yra Socialinis kelrodis, savanorystė, pagalba gyvūnams. Šiame filmuke buvo teikiamas savanorystės pavyzdys bei interviu su savanoriu, atskleidžiami, kokie yra to savanoriavimo motyvai ir kokia tai yra nauda. Na ir trečiasis diskusija, ir duodamas gauni daugiau, tai siūlome diskutuoti šią temą, ar duodamas gauni daugiau, ir yra paruošti 4 kryptis, kuriomis vadovaujantis galima šią diskusiją plėtoti. Na ir jeigu smalsumas vis dar yra ir norisi tęsti savanoriškos veiklos, savanorystės prasmės pažinimą, tai taip pat turime 6 pasiūlymus, ką galima būtų veikti kitų pamokų metu, neformalioje aplinkoje arba panaudoti kitais tikslais. Tai pristačiau 1 pamoką. Mes turime klausimą. O. Taip, tai pasitikslinimui Monika klausė, kas parengė šias pamokas. Šias pamokas parengė jaunimo reikalų departamentas prie Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Rengiant pamokas konsultavimas ir su mokytojais, ir taip pat jos buvo
išbandytos kelių pamokų metu. Tai ir kartu turime patirtį jau 2016 metais rengiant pamoką apie pilietiškumą. Tai irgi jau buvome ją čia pristatę. Taip, tai antroji pamoka yra žinių įtvirtinimo apie savanorystę pamoka. Ir irgi skirta 9-10 klasėm, pamokos tema savanorystė. Taip, kad moksleiviai galėtų minčių lietaus metodu dalintis su kuo jam asocijuojasi savo narystę ir to sužinosime, kaip tą minčių lietų jie gali atlikti. Tai irgi siūloma pamokos eiga yra susideda iš trijų dalių, iš dviejų dalių. Pirmoji dalis tai yra mokinių parengimas darbų ir kartojimas, tai prisiminti, ką sužinojome pirmos pamokos metu. Kartu užvesti diskusiją ir padiskutuoti, kas tai yra savanorystė, kas gali būti savanoriu, kokią naudą savanorystė teikia visuomeniai. Na ir tada perėti prie praktinės užduoties, kurią siūlome skirti didžiąją pamokos dalį. Tai visų pirma, siūlome mokinius suskirstyti į grupes po 4-5, greičiausiai ir stalus susistumdyti taip, kad būtų patogu dirbti grupėse. Ir išdalinti mokiniams mūsų paruoštus lapus, kuriuos tuoj parodysiu. Ir kiekvienai grupėje yra išdalinamas popieriaus lapas, kurio viršuje yra parašomos raidės, pavyzdžiui G, N ir B. Šitas raidės galima pasirinkti visiškai savo nuožiūrą. Ir tikslas yra, kad mokiniai per 4 minutes grupėse turi parašyti kuo daugiau žodžių susijusių su savo narystė. Ir šie žodžiai turi prasidėti šiomis raidėmis G, N, B. Pavyzdžiui, galimybė. Prie raidės G, prie raidės N naudingumas, prie raidės B bendravimas ir išdalintuose lapuose jie pildo prie G raidės žodžius už G, N raidės, B raidės ir tam turi 4 minutes. Įvykdę šią užduotį ir užpildę lapą, mokinių prašome, kad jie šios lapus siūstų kitai grupai, tai yra apsikeistų tarpusavyje. Tada leisti porą minučių kitom grupėm susipažinti su prieš tai buvusių grupių parašytais žodžiais ir tada perėti prie antrosios užduoties. Tai išdalinti mokiniams po papildomą baltą popieriaus lapą ir kviesti juos, naudojantis lapuose parašytais žodžiais, kurias gavo iš kitos grupės, parašyti laišką ateiviui. Ateiviui, kuris nieko nežino ir nesupranta apie savo narystę ir paaiškyti jam, kas tai yra. Šiai užduočiai siūlome skirti 20 minučių ir laiške ateiviui turi būti naudojami visi žodžiai, kurie buvo prieš tai parašyti grupės prie G, N ir B raidės. Ir ateivis šitą laišką gauna. Tai kai pasibaigė ši užduotis, tada kviečiame kiekvieną grupę perskaityti parašytus laiškus, na ir po pristatymo ir laiško perskaitymo aptarti juos. Gali būti renkamas kūrybiškiausias ar geriausias savanorystę atskleidžiantis laiškas. Tai va, tai yra antroji pamoka ir kviečiame tokiu kūrybišku būdu, kai patys moksleiviai generuoja, kokie tai galėtų būti žodžiai susiję su savanorystė, naudotis jais ir vėliau parašyti laišką ateiviui. Na ir taip pat, jeigu smalsumas dar yra, tai kviečiame ir tolimesnę veiklą pasinaudoti, tai yra mūsų irgi šeši parašti pasiūlymai ir filmukas ir kvietimas, pavyzdžiui, aplankyti savanorius priimančių organizacijoje, sudominti jaunus žmonės savanorystę ir aptarti, kokių kompetencijų galima įgyti. Taip pat būkite kūrybiški, galite į savanoriškos temos pamoką pasikviesti savanorius, galbūt iš jūsų savivaldybėje savo organizacijų, kurios priima savanorius. Arba organizacijų, kurios neturi šiuo metu savanorių, bet turėjo, vis tiek patirtis yra neįkainojama ir geriausia patirtis yra, kai gyvas žmogus ją pristato, o ypač jeigu tai yra jo asmeninė patirtis, pavyzdžiui, kaip ir Dovilė atrado savo veiklos kryptį savanoriaudama ir Neringa atrado, na ir nepaslaptis aš atradau. Tai va, tai visi trys yra gyvi pavyzdžiai. Dovilė, ar turim dar klausimą? Taip, tai yra klausimas, ar pačios nevyriausybinės organizacijos, dirbančios su savanoriais, buvo įsitraukusios iš jų pamokų rengimą ir jeigu taip, tai kokios? Geras klausimas. Konkrečiai atsakyti negaliu, kurios būtent organizacijos buvo įsitraukusios, bet tikrai konsultavomės, nes mūsų ir pačių jaunimo reikalų departamento
ne šūkis, bet vienas iš kertinių aspektų tai yra, kad be jaunimo balso nebūtų priimami jokie sprendimai ir įtraukiami jie kartu yra ir pamokų rengimą. Tai galėtume parašyti jums tiksliai, kurios organizacijos buvo įtrauktos. O taip, nevyriausybės tikrai ir Moksleivių sąjunga sėdi čia, nevyriausybinė organizacija, gyvas pavyzdys. Dirba su savanoriais, dalyvauja pamokos pristatyme. Tai gal po trumpą baigiamąjį žodį, nežinau, įspūdį ir padėkosime visiems žiūrėjusiems. Tai dar kartą primenu Dovilę, Lietuvos Moksleivių sąjungos laikinai einantį prezidentės pareigas. Taip. Tau 20 sekundžių. Kaip normuotai. Aš tiesiog tikriausiai su prašymu arba palinkėjimu, kad jūs kaip mokytojai skatintumėt jaunus žmonės prisijungti prie savanoriškos veiklos, nes tikriausiai paklausus bet kokio savanorio, kuris kada nors prisidėjo prie savanoriškos veiklos, jis pasakytų tik tai gerus atsiliepimus, tik tai geriausius prisiminimus, tik tai naudingus dalykus, ką jis ten padarė, išmoko ar atrado. Ir ta baimė dažniausiai prisijungti prie kažko iš jauno žmogaus, tai jei reikia tiesiog kartais užnugario arba pritarimo, paskatinimo, padrasinimo, tai kreipiuosi mokytojus, nes tikriausiai dažnu atveju būtent jūs esate tos kelrodės žvaigždės jauniems žmonėm. Ir jiems iš tikrųjų svarbu, ką jūs galvojat ir manat, tai jeigu tik tai galit, turit laiko ar atrandat vietelę, kuomet galėtumėt pasakyti jaunam žmogui, ką galvojat, tai padrasinkit juos, nes kartais jiems to tikrai labai reikia. Kokia pozityvi gaida. Taip. Neringa. Primenu, kad Neringa yra Mykolo Riomerio universiteto socialinio darbo lektorė, knygų autorė, ilgametė savanorė. Ačiū už tai. Gal ir knygom savo gali pasidalinti, kur galima rasti? Galite, tikrai. Man atrodo, labai gera knyga yra parašyta, darbo su savanoriais pagrindai. Nebūtina viską pirkti, galima pasimti iš bibliotekos ar ne, bet ten tikrai galima rasti įvairiausių giluminių įžvalgų, tyrimų, apžvalgų, pasiūlymų apie darbą su savanoriais. Ir taip pat, jeigu jūs dirbate su mokiniais, jūs galite pasimti savo tam tikrų idėjų ir minčių, o ką ta savanorystė gali duoti. Aš dar pabaigai noriu pasakyti tokį dalyką, kad pati dirbau su mokyklomis ir su savanoriais iš mokyklų. Buvom sukūrę tokį projektą Kaune, Patrijoje, iš šokių ratus, kur piesdavom moksleivius vieną kartą pravežti karštus pietus seniems žmonėm. Keletas įžvalgų apie tai. Pirma įžvalga – moksleiviai yra idealistai. Jiems reikia maksimalių dalykų ir jie nori daryti rimtus, svarbius ir tikrai pagalba atnešančius dalykus. Antras dalykas – visada yra labai smagu, kai kažkas ateina iš išorės. Ar tai būtų nevyriausybinės organizacijos atstovas, ar tai būtų savanoris, o dar koks nors savanoris už užsienio, ar tai būtų tėvas arba mama, kuris šiuo metu savanoriauja, arba turi ankstesnę savanorystės patirtį, visada tai atveria tokio naujo vėjo, nes kersvės toks atsiranda, kuris ir nuneša keletą mokinių į tą pusę. Tai aš labai kvieščiau pasikviesti tokius žmones ir jūs galėsite šiek tiek ar nesipalaiduoti pamokos metu. Ir paklausyti kitų pasakotojų ir tie, kas pasakoja, galės pamatyti jaunus žmonės, kurios irgi labai gera žiūrėti su jų degančiam akim. Ir trečias dalykas, tai man atrodo labai svarbu, jeigu jūs turite mokinių, kurie savanoriauja, kurie turi savanorystės patirtį, aptarti su jais tai. Aptarti, padėti pamatyti prasmę bendrai ir su tais, kurie nesavanoriauja, pabandyti įsivertinti, ką tai duoda, tai irgi veikia kaip virusas. Ačiū. Ačiū, Neringa. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Su jumis buvo ir Vidūnas Trapinskas, tai esu aš, jaunimo reikalų departamento direktorius. Ir naudokitės šiomis pamokomis. Kaip ir minėjau, jos bus patalpintos kartu su įrašu ir sode. Ir sėkmės!